Labas vakaras. Kaip mane matot, kaip mane girdit? Matot, supratau, kad matot. Kaip girdit, įdomu. Parašykit pliusiuką, jeigu viskas ok, ir mes tada važiuosime, nes turiu tik tai jau mažiau negu valandą. Mažiau negu valandą. Puikiai, ne? Super, ačiū Romai. Dabar vartau savo knygą, žiūriu čia pakankamai, nes jinai parašyta, mano atrodo, 14 metais. Ir toks jaunas atrodo, gal photoshopas. Bet yra tokių idėjų, ačiū už pliusas jūsų. Taigi, jie turi tokių pasiūlymų, kad, žinot, dabar nemažai kas veda. Perpasakoja knygas ir taip toliau, ką turėjo mini autorius ir man sako, gal paimk ir padaryk video, tarkim papasako, ką tu norėdai pasakyti, išsamiai, plačiai apie tai ir nežinau, dar nepasidūdu tam, nes tai užims labai daug laiko, vis tik tai perskaityti, papasakoti, čia labai daug galima, nežinau, kol kas palieku tai jums spręsti, ką aš norėjau pasakyti, aš ten taip. Ta knyga parašyta specialiai, kad priverstų susimastyti, šiek tiek pasakytų, kad ir jūs daugelį dalykų mąstėt ir pasirodo, jie yra, egzistuoja. Kai ką labai galbūt kažkokie dalykai nustebino. Ir todėl Andrio viršutėmų parašyta. Laidos pavadinimas. Taigi, palieku jums, jūsų teismą, taip sakykime. Vis tik tai bandyti patiems įsiaiškinti. Galbūt ateityje neatmeta galimybės, kad jums jūs paaiškinti, ką turi meni tam tikrose momentuose, nes nu, ne viskas tikriausia aišku čia būna, kas tas visatos centras, kas tas sociumas, kas yra užprogramavimas, užzombinimas, ką daryti su tokia informacija. Gerai, ok. Taigi, šiandien pas mus laida, vėlgi laida jaunimui, taip pavadinęs aš ją, ir mes kalbėsime apie profesijas, pas mus, man atrodo, jau dabar trečia profesija, pagal atranką jūsų, kas netingėjo balsuoti, ir dabar pas mus fotografas filmuotojas. Bet visą laiką yra šioje laidoje, yra potėmė, dėl ko, dėl kad valandą kalbėti, vien apie fotografiją, fotografą ar filmavimą ir kaip užsidirbti iš to nėra tiek sudėtinga ta profesija kaip ir visos, nes esminis dalykas kaip aukti, grįžkite, pažiūrėkite antradienio laidas ir jūs suprasite 80% ir 20% aš tik tai galiu pasakyti iš savo patirties, ką aš galiu patarti, kągi daryti, bet iš esmės tai kartuosis, todėl kažkas pasakys, ai, tai čia jau panašiai kalbėjo, tai be abejo. Mes žmonės, mes esam iš tikrųjų visi vienodi ir tik mūsų realizacija, mūsų siekiai, mūsų tikslai ir kaip mes link jų einam, tai ir skiria mus. Pudrina mūsų smegenis, kad mes visi ypatingi, unikalus. Ne. Mes visi vienodi. Bet kai mes pradedam realizuoti save, kai mes pradedam kurti, daryti, kažką veikti, nešti naudą žmonėms, štai ir skiria mus. O ne tai, kad aš gimiau ir aš ypatingas. Nu ir neškit man dabar tortuką, arbatėlę, Ferrari, dar kažką. Ne, taip nebus. Niekada nebuvo beje ir niekada nebus. Todėl reikia realiai. Kadangi mes kalbame apie realizaciją, apie verslą, apie pinigus, tai yra realu. Kai mes galim kalbėti apie ezoteriką, tarkim ketvirtadienį, tai galima pasakyti, kalbėti apie Dievą, kurio niekas nematė, nepačinėjo, ką mes turim omenyje, jausmę, emociją, dar kažką, ką mes išjaučiam, kas gera ta ten ir taip toliau. Todėl šiandien konkretika taip pat, bet pradžia ir noriu šiandien potėmę padaryti pirmą. Nuo ko reikia pradėti, kad užsidirbti pinigų, nes noriu vis tik tai, kad išsivalytumėt visus tos savo tarakonus ir išsivalytumėt visus tos tarakonus, palaukit, aš kažkaip čia sėdžiu, blogai čia, negražiai, kažkoks, nežinau, kreivus. Šiaip aš toks likti kaip ir tiesus, kas mane gyvai matė. Taigi, noriu labai išvalyti lietuviams tarakonus. Labai noriu. Aš žinau tikrai, kad jūs kiekvienas galite pasiekti to, ko norite. Tikrai žinau. 100%.
pasiekti tam tikrą uždarbį savo veikloje, savo profesijoje arba savo versle, tai yra tikrai įmanoma ir tikrai realu. Ir galima, aišku, kaip norit gintis ir taip toliau, kas ką ir darė, kaip po to laidoje aš buvau, taip pat, kai viskas blogai, kai visi kalti ir taip toliau. Tikrai gali. Tai, ne iškart pavyks, nereiškia, kad nebus klaidų, nereiškia, kad nebus, bet faktas, kad galim. Viskas kitas tik pasiteisinam ir taip toliau. Todėl visada viskas, kaip tą praeini, yra paprasta. Nutkirkite dėmesį, kiek procentaliai tai, kai jūs pasiekite ir jums anksčiau atrodė neįmanoma, jums dabar labai paprasta ir reikinga. Vairuoti automobilį, uždirbti tą pirmą 100 eurų, prisimti atsakomybę už kažkokią tai, darbą, darbovietį arba projektą. Tiesiog viskas kaip ir dabar, kai jūs tai darot, jums atrodo, dieve mano. Nežinau, sriubą išvirt, maistą pagamint, nuvažiuot, nuskrist, nusipirk bilietą pirmą kartą su kreditinė kortelė. Išsinamuoti automobilį, kas atrodo, dieve mano, kaip čia kas, bet kai jis tą padaro, galvoju, tik tai paprasta. Tai reiškia, taip pat yra paprasta. Tai, ką jūs dabar dar nepadarėt arba bijot padaryti, taip pat visiškai identiškai. Identiškai paprasta. Čia ir yra, vat, valyti savo sąmonę nuo visų tų dalykų. Nes kitaip, ką, kentėti, laukti, ko? Nieko nesulauksite. Todėl, nuo ko reikia pradėti? Kada jau laikas pradėti savo veiklą arba realizuoti save profesinėje veikloje, tarkim, kaip specialistas, ne kaip fotografas, tarkim, galim paimti. Dabar. Dabar. Va čia. Jums nereikia jokio fotoaparato. Jūs pudrinat smegenis sau, kas klauso tokias nesąmonės, aš dažniausiai tokių nesąmonių neklausau, ir pudrinat smegenis sau pačiam. Nu, ir kitiems sau. Nu, va dabar taupau ten D700, Nikonas, Canonas, dabar išėjo, man reikia objektyvo, pudrina smegenis, iškart sako. Visus instrumentus, kurių jums reikia, jūs jau turit. Čia, aišku, prisideda ezoterika, reiškia, kiekvienas gauna tą, ką jis taip toliau. Komanda, blokuokit tas, kas trolina. Jeigu norit pasakyti, aš kažką nusišneku, tai argumentuokit. Visus kitus netrukdau, galite eiti iš čia, jūs pas mane namie. Čia mano puslapis, čia mano Facebookas ir čia mano laida. Jeigu norit kažką paklausti, atsakysiu. Taigi, todėl tas yra svarbiausia. Tas yra svarbiausia suvokti. Neturėti savyje tų tokių dalykų, kuriuos mums nežinau, iš kur mes tai ištraukiam. Tikrai ne mes gimėm su blokais, baimėm, nepasitikėjimu savimi. Vaikas neturi ribų. Vaikystėje pas jūs nebuvo problemų, kol paskui jūs nesuprato 6-7-8 metų, kad reikia būti geru, gerai mokintis, daryti, ką sako močiutė, tėvelis, dėdukai, ten kažkas dar, ką atgauti dviratį, bet kaip jūs būt vaikas, jūs ėjot ir gaminot savo lanką, darėt strėlę, darėt dar kažką, žaidžiat, prisigalvojat, iš bet ko padaro tai, ką norit. Tai yra kūrybinis. Suprantat? Andrius klausia, su kuo geriausia filmuoti. Manęs neklausia, kad aš ne fotografas. Bet grįžtam. Nuo ko pradėti, kaip startuoti, patikėkit, jums užtenka to telefono, kurį jūs turite. Jums užtenka to kompiuterio, kurį jūs turite. Jūs užtenka visko, ką jūs dabar turite. Tam, kad padaryti kažką. Kažką. Filmuoti, karpyti video, nemokamos programos, pilnas internetas, apsai, tam lygiai, kuris dabar esate, jums užtenka. Tai yra briedas ir absurdas, kad reikia nusipirkti fotoaparato už 2000 eurų, reikia kabineto, reikia UABO, reikia toliau. Nieko nebus. Taip ir bankrutuoja, nespėja net pradėti ar padaryti nors vieno pardavimo. Dabar ir čia jūs galite tai padaryti. Nufilmuokit. Padarykit nuotraukų savo tėvų gimtadienyje, kaimynų prisiprašykit, nemokamai. Dar, nežinau, atsiųsiu jums, padarysiu, fleškutį nupirksiu. Patikėkit, tai atsipirks, nes reikia suprasti esminį visatos dėsnį. Kaip galvojate, kodėl aš vėl ketvirtadienį skrendu į Monaką? Kodėl? Tu, kad aš čia atiduodu jums. Jūsgi už tai nieko nemokat, kad čia sėdėt? Aš moku. Aš moku atlyginimus komandai, taip toliau viskam, kas filmuoja, kerpa video, deda čia, ne? Aš moku, jūs ne. Kodėl? Tai kaip man gali nesisekti, jeigu aš stengiuosi kuo daugiau atiduoti?
žmonėms, jums. Kaip man gali būti blogai, jeigu aš stengiuosi atiduoti? Suprantat, koks dalykas? Todėl, Andriau, trolinimas. Pasakyk bent vieną programą karpimui. Trolinimas. O, Laimonas jau padeda dalį ir labai gerai pakomentavo. Pats pasidomėk internete. Tai būtent, jūs klausykit, ką aš kalbu. Jeigu čia norit atrodyti protingi, eikit čia ne ta vieta. Aš nesiruošiu būti protingiausiu už jūs. Aš pasakau, kaip jums nueiti jūsų tikslą. Jeigu jūs įdėmiai klausysite, jūs ir nueisit. O ne, sėdėsiu su savo tūkstančiu, daug dieve, tūkstančių uždirbtų. Aš kaip pažiūrėjau, kokie atlyginimai Lietuvoje. Ir kaip žmonėms gėda, kai daugiausia gaunasi atlyginimą, tai yra didelios kompanijos vadovas 9000 eurų atlyginimą, ir jam gėda ir sako, tai labai atsakingas darbas, nu suprant, labai sunkiai dirbu, steisinasi dėl 9000 eurų. Kas mums yra? Mūsų ministras Skvernelis 4000 eurų uždirba. Kaip gali būti kažkas pastatyta gražaus? Čia yra nu absurdas. Atsakomybė už valstybę. Nu turi būti mažiausiai 40000 eurų uždirbti. Mažiausia. Kad nereikia rūpintis nieko, galėtų palisėti kiek nori. Įsigyti vaikams, šeimai, taip toliau, dar skirti, pajus malonumą, taip pat labdarai, kaip aš padavanojęs jums 15000 savo knygų, kurie man kainavo padavanoti. Tai ir yra esmė. Ką aš noriu išmokinti? Ašgi savo laidom vedu jūs kažkur. Jeigu jūs galvojate, aš tai pamėtau, atrodo protingas ir man čia fainai. Ne, aš jūs vedu. Ir vietu to, kad bandyti atrodyti protingas ar kažką mane ten, jūs pabandykit pasimti kažką suprasti. Jeigu jūs netinkamas mano vertybės, bye, nėra problemų. Nėra problemų, bet aš manau, kad tinka, nes jūs čia žiūrite. Dabar, pavyzdžiui, prisijungusiu 110 žmonių ir ačiū jums už tai, nes jūs atiduodat man savo laiką. Aš todėl stengiuosi kalbėti į tiemą. O tai, ką aš kalbu, yra į tiemą. Todėl, dar kartelį, jūs turit visko, ko jums reikia, kad pradėti užsidirbti pinigų. Pradėti daryti, vykdyti savo veiklą. Telefoną, kažkokį tai ten seną fotoaparatą, tinkamą. Ar jūs išspaudėt visas galimybės iš savo telefono, iš savo fotoaparato seną, arba senos kameros, arba kameros, kurios pasiskolinot iš kokio draugo? Ar jums nelygis? Tai ir yra būtent tas suvokimas. Ir čia taikoma visom profesijom, visiems instrumentams. Nes ypatingai iš jaunimo, kurį tie startuoliai tiesiog bombarduoja galvą, kaip čia fainer, kaip mes čia būsim inovatoriai ir išradėjai, tiesiog žlugdo gyvenimus, nepaaiškinami, kad iš tikrųjų jie turi viską, kad pradėti. Ir kai mane kažkada paklausė, tarkim, aš paklausiu žmogus kažkokią, tai neprisimenu dabar, kad sako, kuo norėtum būti, kokia tavo svajonė? Sako, aktorium ar aktorė, aš jau neprisimenu. Sakau, meloji. Kuri mėlau, tikrai noriu. Sakau, tai ar kartą nors ei į tos bandymus, aktorinės, aktorio atranka, ar bandy kažką, ne. Tai čia yra tiesiog, tu nori nedaryti tai, ne vaidinti, mokinti, išmokti kalbą atmintinai, scenarijų, o tu nori tiesiog to šlovės. Taip pat visiems išsivalykite tarakonus, tai kurie nori būti fotografais, no, arba filmuotojas, jūs galvojate, kad jūs būsite kas? Stevenas Spielbergas? Pažiūrėkit, kaip jisai dirba, kaip jis dirbo ir kaip jis dirbs. Jūs paklausykite realias istorijas, kaip žmonės nuėjo tenai. Ne vienas iš tų, nu, ne vienas, tai blogai pasakiau, bet kodėl vieni tai yra žmonių, kurie nuėjo toli? Kodėl? Nes 99% jie ne tą suvokia apie tai, ką jie nori, ne tą supranta. Kai aš sakau, kad jūs nenueisite, jeigu jūs darote ne tai, kas jums skirta. Nu, pagal prigimtį labai lengva pasakyti. Kas ta prigimtis? Bet jūs einat per protą, o ne per širdį. Nes jeigu einat per širdį, tai jūs jau turite 10000 nuotraukų nufotografuotų su ten sena Nokia, dabar sakau, kad ten iPhone, Samsung, ten su visais fotoaparatais, kurie turėjote mūsų. Jūs jau tai darėt visada. Gal užmetėt? Gal darėt, bet užmetėt. O,
Tai čia yra verta susimąstyti. Bet tai, jeigu jūs pažiūrėjote į kokius nors žymius fotografus Lietuvoje ir sakot, wow, aš irgi noriu surengti parodą, būti žymus, o čia mane moteris gal ten mylės, gal aš daug sudirbsiu, va, pažiūrėk tą šiknius. Nufotkinu ir pardaviau už 5000. Aš irgi taip noriu. To norėjau jūsų širdys. To norėjau jūsų protas. O protas niekur negali nuvesti. Jisai tik instrumentas širdžiai. Jisai tik instrumentas pojūčiai. Tai ir yra principinis dalykas, kurį kiekvienas supranta. Jeigu jūs pasianalizuosite didelis žmonės, kurie daug pasiekė, sako, nu aš negaliu to nedaryti. Tai va čia ir atsakymas yra. Jeigu jūs iki šiol neusimėt fotografiją, jeigu jūs iki šiol nefilmavot, nesidalinot, nebandėt išnaudoti kiekvieną akimirką tai padaryti, reiškia, jums tai neskirta. Nes jūs puikiai galite gyventi be to. Jūs tik save maitinat iliuzijom, kad vat, jeigu aš tą padarysiu, vat, čia jeigu kaip bus, arba gal, vat, gal Eugenijus atsakys, kaip čia greitai man tapti ten ir užsidirbti. Aš apie tai kalbėsiu. Bet principas, čia kaip be to niekur nenueisi. Ar įmanoma nueiti, bet tai, ko aš kalbu. Kažkiek, kažkur. Nu, aš taip matau, visi taip gyvena. Dauguma. Žinot, kad pas mus nėra vidutinio sluoksnio, ne, taip sako. Ten tas užtuomenės, sakykime, vidutinis ir ten taip pat, kaip čia vadinasi, užkrito man. Nu, nesvarbu, jūs suprantat, jo, kad vidutinis nėra, yra. Visi ir yra, sakykime, ten. Nu, ne aukštuomenė, nes aukštuomenės aš nemanau, kad yra. Sorry, kas laiko save aukštuomenė, aš, pavyzdžiui, nelaikau save. Ten turi susiformuoti, gal trečia karta vaikų, gal susiformuos. Bet principas toksai, kad va, čia yra suvokimas. Tai jeigu žmogus... Žinot, aš duosiu jums paskutinį instrumentą, paskui perėsiu, ką daryti, jeigu jūs esate fotografas. Jeigu žmogus nesėkmingas, jis nėra ten 50-ukė Lietuvoje bent jau, jis užsiima ne savo veiklą. Taškas. Gerai, o dabar važiuojame pagal temą. Taigi, fotografas, filmuotojas, perspektyvo profesijos didžiulė. Didžiulė, jūs to jaučiat, nes nu vis tik tai, manau, susirinko, aišku, ir kurie visą laikę pas mane būna žiūri, bet aš tikiuosi, pamatys video ir pagal. Taigi, didžiulė perspektyva. Kodėl? Viskas perina online, viskas perina į vizualizaciją. Vizualizacija to, ką aš noriu pajusti. Mes pradedam jau pirkti rūbus ne dėl to, kad jie patogus, pigus, nes jie gražus, madingi. Mes net maistą renkamės ne pagal maistinės medžiagas arba kalorijas, nors ačiū Dievui, tai atsiranda. Labai man patinka šitas, kad tu gali išsirinkti 500 kalorijų, dar kažką. O, dizainas, desertas, koks gražus. Perspektyva didėja tą pusę. Mes kaip Roma, žinot, Romos laikais, vat kada buvo tie laikai, kai buvo tiek iš puiko, kad tiesiog net sužlugdė imperiją, nu, taip sako mums, nežinau, nedalyvau. Bet principas toks, kad mes jau esame ant tiek gerai gyvenam, kiek nebesiskūstume, kad mes jau nepasitenkinam šiaip. Todėl filmavimas, fotografavimas, nu čia galima sakyti irgi biškį ir prie marketingo pusės, labai didžiulė paklausa. Ir turi turėti. Bet aš manau, kad dar tai neišnaudoja savo potencialo. Per mažai samdome mes. Mes bandom fotografuoti patys, mes bandom filmuoti patys. Kodėl? Mažas pasirinkimas, tiesiog nėra konkurencijos. Kodėl? Nes vėlgi, nu, žmonės bijo. Tegul jaunimas, studentai, moksleiviai atsidaro, fotografuoja, filmuoja, ko jie negali. Man padėdavo studentai, moksleiviai, bet kas, filmuoti, karpyti video, jeigu moka, gabus, turi mažiau tų programų, tiesiog darykite tai, kai jūs bus 1000 Lietuvoje ir kainos susiderės ir pasirinkimas bus ir jums bus nauda. Aš linkęs, jeigu man tinkama mokėti, be jokių problemų. Bet kai nėra pasirinkimo, visi arba užsiprašo tūkstančiais ir ypatingai nepadaro labai gerai, tai ne pasaulinio lygio, ne, tai būna paprasčiau pačiam išmokti. Arba išmokyti kažkokią tai iš komandos narių vieną ir jis tai daro. Paprastas sprendimas. Tai reiškia, nišo yra labai didžiulė. Tiesiog visi, sakau, labai ant tiek, vat, nori, kad jeigu aš jau padarysiu, čia imsiu, kažkokias kainas pasižiūri, kas yra. Darykit, kad jeigu jums tai veža, darykit. Darykit nemokamą, darykit pirmas 5 ten nuotraukas, 5 video, dovanų, patiks, kreipkitės. Bet mes nemokam duoti, mes nemokam dalintis. Mes norim tik gauti. Dėl to nieko neturim. Paprastas, ne, atsakymas. Nu,
galimagi sinchronizuoti. Žmonės visą laiką reikalauja. Vat, pavyzdžiui, aš nieko nereikalauju. Turiu pakankamai. Bet ir sutinku žmogų, kuris reikalauja kalcį, tai jis nieko neturi, jis kenčia, jam visą laiką nepertiklius visur. Aš galvoju, įdomiai. Įdomiai. Kodėl taip yra? Sinchronizuoti reikia. Realybę su lūkesčiais įsivaizdavimas. Todėl fotografija, filmavimas, tiesiog, nu, tai yra didžiulė perspektyva ir aš manau, kad tokių net įmonių kompanijų, ir aš netmetu galimybės, kad aš pats sukursiu galbūt įmonę ir kompaniją, kuri bus koks nors Cernys movie, nes iš tikrųjų daug darbų, tai labai svarbu, tai labai naudinga žmonėms, per tai galima pardavinėti, per tai galima parduoti, per tai galima parodyti, perduodyti idėją ir taip toliau, tai yra tiesiog wow, tai yra fain. Nu kas ten dedo, tas pasakyk, kas blogai. Man visada patinka, kai pasinėjau YouTube'e daug įrašų. Ir ant kiekvieno video, pažiūrėjau, laikų būna skirtingas. Nu čia aš taip iš šona, bet man, nu, aš labai jūs myliu. Aš noriu suprasti, ne kaip jūs pakeit, bet aš galvoju, kodėl, ar jūs suprantat, dėl ko jūs tai darot, nes viskas tai yra emocija, kažkokia tai pasipriešinimas. Ne dėl to, kad jūs turi sutikti su manim, ne. Tiesiog, nu, viskas ne taip. Ir pas mane yra video, daug video yra. Ir video turi tuos laikus, žino tokius, ten įvairius skaičius, 30, 10, 5, visų įvairius. Bet un laikus visur, ant kiekvieno video, kažkas jo žiūri ir deda visur po vieną laiką. Aš negaliu, man čia kaip anekdotas. Kažkas ateina ir... Bet vienas kažkoks žmogus, tai taip akivaizdu, negi taip sutapimas, kad visų video uždėtas vienas, nu tai uždėkit nus daugiau kažkaip tų laikų, kad būtų simetrija. Jokinga. Nu, tiesiog, aš galiu sau leisti, draugai, atleiskit, man galiu sau leisti, čia mano laida, nu, tiesiog, tai yra fainai, kai aš galiu juoktis, galiu pasakyti, ką noriu, tai yra smagu. Be abejo, pasižadu jums kalbėti į tėmą, bet kartais taip būna. Aš irgi žmogus, ne? Ne robotas, neskaitau, kaip gal tiek, tai žinot, ja, šitą dalyką. Todėl aš motyvuoju tikrai, aš dabar tikrai užsimu motyvaciją, aš tiesiog jums sakau konkrečiai, ačiū už visus tos jo piktukus, geras. Kažkas spaudinėje. Nu, žmonės neturi ką veikti. Užsiimti geriau kažkokio reikalingas dalykas. Bet vis tiek gerai, jūs vis tiek mane pušinat. Aš tikrai motyvuoju, nes man pačiam to trūksta. Aš žinau, kad visiems trūksta ir labai sunku ras kompanijų, kurios gerai fotografuoja ir gerai filmuoja. Kokia problema su fotografais, kadangi, nu, iš esmės, sakykime, meniški jie, ne? Tai kas vyksta? Nu, labai sunku. Jūs manat, verslas, ne tik verslas, bet ir kažkokia specialybė, tai yra konkretika. Ir profesionalo norisi tenai, kuris ar blogas oras, ar geras oras, ar jis serga, ar jis ten blogai, ar jis yra nuotaika, jis visada padaro darbą. Tų visų kūrybinių profesijų žmonės nuotaikų, nu, jie labai aiškiai to pasiteisina, ir pas mane šiandien nebuvo nuotaika, aš nespėjau, neturėjau. Nu, tai tu nieko nepadarysi, nepasieksi vėlgi. Todėl trūksta konkurencijos, trūksta to srauto, trūksta pasirinkti, ko nori, nesuzduokite, 1000 ten ar 2000 fotografų. Filmavimo specialistų ir tu renkiesi, reitingą darai, kažką darbo, šitas kaina, santykis, greitis, viskas. To reikia, draugai, to reikia, labai trūksta, labai trūksta. Dabar, ką daryti? Duodu instrumentą, kadangi čia nėra kažkokias tai statinio vieneto, tokio kaip žmogaus, kaip pavyzdžio, kuris sako, aš turiu tokį fotoaparatą, aš turiu tokią kamerą, aš turiu tokią patirtį, čia nėra, tai aš imsiu nuo nulio. Taigi, pirmiausia, jūs fotografuojat, filmuojat su to, ką turit. Pasiskolinat pas kaimyną ar kur, einat filmuojat. Ką filmuojat? Ten, kur ima. Dedat skelbimus visur iš eilės, jeigu jis tikras fotografas. Dedat iš eilės visur skelbimus apie savo siūlomas paslaugas. Nepatik žmonėms, nemokės. Tai yra daug geriau negu eiti kažką mokintis daryti. Be abejo, jūs nemeluojate, kad jūs esat profesionalas, nors niekada nieko nefotografavot. Nedarot to. Bet principinis dalykas toksai. Toliau, jūs turi būti visoje, visam internete, visur. Jūs turi turėti savo Facebook'o puslapį. Kurie jūsų darbai. Nesigėdykit. Patikėkit. Jūs tikrai padarysite tai, kas pateiks kitiems. Deda darbus, rodot, kad jūs iniciatyvus, kad jūs fotografuojat, kad jūs kaifuojat, kad jūs važiuojat su mašina, sustodami, nusifotografuojat gražų vaizdą. Ar jūs ten einat, ar kažkur, jūs matot toks kampus, taip toliau, ten daugybė yra tokių visokių dalykų. Jūs tada dedat į YouTube'ą, savo filmukus, dedat ir dedat. Kaip jūs galvojat, ką padaryti reikia? Visiems atrodo, kad kažkokia tokia stebuklinga, gaut super užsakymą, iš ko, iš kokia, ten, iš VP marketo, ar iš PIGOLT, fotografuoti jų prekes ir uždirbsit 500 000 eurų. Nejuokinkit.
Tiesiog jūs turite kurti savo asmeninį brandą. Vardas, pavardė arba kažkoks tai, jo, pavadinimas, ten koks nors foto, Petras, koks skirtumas. YouTube'as turi būti pilnas jūs. Jūsų filmukai vis turi tobulėti, jūs filmuojat, dedat, jūs žmonės pastebė, kažkam patinka, kažkas užlaikė, jūs pradėjo su jais bendrauti, pradėjo su jais komunikuoti. Jūs tą pradeda daryti. Suprantat? Ir todėl po truputuką jūsų tampa pasaulyje daugiau. Čia yra esminiai dalykai. Jeigu jūs nepaklausit, kiek nustatyti nuotraukos kainą? Paprastai nustatyti, draugai. Prašykit milijoną. Nesutiks? Prašykit 999 999 999 999 eurų. Ir taip toliau. Aš nejuokauju. Mes tokiuose gyvenam normuose, tokiuose kažkokiuose rėmuose, kad mes bijom. Nueini, nusifotografai ir sakai, graži nuotrauka, pirkit. Kiek nori? 5 eurus? O, noriu 5. Galvoja, per mažai paprašiau. Ir taip ir vyksta realus gyvenimas, draugai, realus gyvenimas. Nėra instrumentų gyventi. Yra tik instrumentai bandyti, daryti, tyrinėti. Jo? O tai yra, nėra kaip. Nėra, kiek šita knyga verta, kaip nustatyti kainą. Kaip nustatyti kainą knygos? Kaip? Nueiti. Galima nueiti, pažiūrėti ir maždaug tokią knygą, ką, kiek čia puslapį tu, ne, nežinau, puslapį čia grūkė. Nu, 150, ten 5. Aha, popierius, svoris, galima tai bandyti, bet suprantat, kad knyga gali kainuoti ir 100 eurų ir nieko. Taip pat visur. Visur. Toliau, taškas, Facebookas, internetinis puslapis, jūsų darbai, toliau. Kadangi jūs jau kaip asmenybė fotografuojat, filmuojat, jūs pradedat suprasti, įdėmiai, koks jūsų stilius. Kaip jūs darot. Tai be abejo, atsiliepimai pagidauti ne mamos, brolio, tėčio, taip toliau, o svetimų žmonių, ne draugų, kurie palaiko jūs ir sakys gerai. Jūs suformuojat savo asmeninį stilių, savo asmeninį tokį savytą. Neišgalvokit, būkit natūralus. Ir kai jūs suformuojat, jūs jau galite suformuoti kažką, ką jūs norite danėti žmonėm. Dėka nuotraukų, dėka video. Taip jūs suprantat, ką jums patinka daryti ir gerai gaunasi, kur jūsų talentas filmuoti ten, nežinau, vaikus, ar filmuoti gamtą, ar filmuoti ten šventės, taip toliau, ar fotografuoti ką. Po truputuką susiformuoja jūsų asmeninis bruožas, susiformuoja kaip asmenybė, fotografas, arba, kaip čia pasakyti, filmuotojas, nepasakysi. Filmuotojas, kažkaip nežinau, nesvarbu, supratot mane. Ir kai tai susiformuoja, žinote, kam jūs tinkat, kur jūs galite siūlytis. O siūlytis, tarp kitų, reikia visur. Reikia visur. Nereikia galvoti, kad ten tikriau. Negalvokit, čia protas. Jūs norite, o aš kalbu tik aišku apie tą, kuris maksimaliai nori. Jūs norite išreikšti save. Jūs norite padaryti kažką dėl žmonėm. Atitinkamai užsidirbti, faktas. Bet žmonės nustatys, kiek jūs verti. Jūs keliat vertę. Toliau, prasidaro visi technologijos. Jūs siunčiat visiom, ką, studijom, įmonėm, marketingo įmonėm, kurie ten būna, kad ieško. Ne, ieškot visur, visur, visur siūlo save. Toliau, ką padaryti, jeigu baisu? Ką padaryti, kad jeigu nėra energijos, nesinori? Kodėl, kaip ir norėtumėt, oi, bet gal rytoj. Tai jums trūksta vidų energijos. Jums trūksta, žinot ko, sugebėjimo kontroliuoti ją. Jums maišo jūsų vidiniai blokai, nepasitikėjimas, toliau, kurie nėra jūsų. Kurie jums permetė jūsų aplinka, sociumas, jūsų mylimi žmonės, aplinkiniai žmonės. Norėdami jums gero taip, kaip jie supranta. Jie pasakė, nebandyk, nerizikok, gal ne, gal susiras normalų darbą, ne? Kiek mes tai girdėjom, kaip bandėm kažką pasakyti, kad norim padaryti. Tai yra esminis dalykas. Ir aš negaliu nekaip kitaip pravest, įskyrus kaip mokinti jūs. Mokinti, įvalyti savo vidinę energetiką, emocinis. Šiaip tai vat, matot, kas čia yra. Čia dar vienas žodis turėtų pačiai, kreitau. Aš kuriu tos kursus. Aš kuriu kaip, aš nenukopinta, neišversta iš anglų. Aš kuriu, tiesiog nemėgstu girti, tai pas mane yra parašyta, kad kurėjas, bet aš nemėgstu tokių dalykų, todėl nerašiau. Labai nemėgstu susireiškiu, nors aišku, mane čia laiko, kad viską žino, taip toliau.
Bet principinis dalykas tai yra jums trukdo. Instrumentų yra pilna, draugai. Aš taip dėkingas Dievui, kad aš gimiau tokiu laiku. Tai buvo gal geri laikai privatizacijos ar kažko, bet nu dabar kaip yra smagu. Kad tu gali važiuoti, keliauti, gyventi kur nori, pasaulis atviras, tas mūsų pasas lietuviškas, aš jį taip myliu, nes galiu keliauti kur nori be vizos. Dievinu tiesiog. Dalia, jums vat Monika atsakė, kaip išsivalyti tuos blokus savarankiškai. Nu, kaip jūs savarankiškai, kaip jūs be mokytojo išmoksite? O kaip išmokyti automobilį vairuoti? Nu, mokinkitės. Apsidaužysit, sudaužysit, nu, 5 mašinas, patrenksit keletą žmonių, anuliuojama, aišku, ir gal išmoksit. Dalia, čia yra savarankiškai. Aš nieko nesimokinu savarankiškai. Aš jau išaugau. Man 3 metai bus už keletą mėnesių. Aš jau išaugau ir esu jau proprotingas mokinti savarankiškai ko nors. Aš samdau gūrų, aš samdau mokytojus, samdau meistrus, kad mane mokintų greitai, trumpai, neskausmingai, sudėtingai ir brangiai. Atsakymas. Todėl, ką aš duodu jums dabar, tai ką aš galiu duoti. Kad tai, kas jūs nesužalos. Kažką motyvuos, kažką galbūt demotyvuos ir gerai, kad demotyvuos. Nes jūs neįsite to kelių fotografavimą ar filmavimą ir paskui nusivilsit. Sakysit, kam aš tai dariau. Geriau demotyvuosiu. Nes kodėl? Abi pusės gerai daryti. Man negi labai sunku įtikinti tai, ką aš darau, kad tai yra nesąmonė ir nedaryk to. Labai sudėtinga, ne? Bet galima bandyti. Nu, nusišneku, dar kažką. Pagaunat idėją. Atrodo, ne, turėčiau pasakyti kokį triuką, kaip parduot brangią nuotrauką. A triuko nėra. Yra darbas, yra gyvenimas, yra išbandymai, yra laiptukai, tu eini, augi kaip asmenybė. Iš pradžių tavo nuotraukos niekom netikusios ir tau net pačiam jos nepatinka. Po to tu moki kompozicijos, tu pasižiūri kokį tam pačiu nemokamą YouTube mokinėsi, kaip fotografuot, kaip fokusuot, kaip ten visus nustatymus padaryt fotoaparatę, ne? Kaip ten visokias diafragmas, kam objektyvai ir taip toliau, ką aš savo tokio bendro supratimo suprantu, ne? Tu talavini save, tavo tu kaip asmenybė, kaip specialistas augi, po truputuką perėdamas į profesionalo lygį. Bet togi nesinori išgirsti. O. Ai, nu tai čia, žinai, nieko naujo nepasakėjai. Reikia, draugai, tai klausyti iš manęs ir iš tūkstančių tokių kaip aš, kad jums tai taptų gyvenimo norma. Ir tada jūs tapsite profesionalu. Kol kas jūsų ego vidinis tas bardakas, jis gynasi. Oi, nu gal čia pažiūrėsiu duos lengvą sprendimą, gal čia man nieko nekenčia, nedaro neinvestuojant, man kažkaip pasakys niekas. Tai va turi kapsėti teisingos žinios ir man jos kapsė, aš skaitau knygą, žiūriu YouTube, protingai žmonėmis, bendrauju dabar su draugu, bendravau valandą prieš jūs, kuris irgi daug pasiekęs, daug nori, aš klausau, semiuosi to. Ir aš žinau, ir aš girdžiu, ir aš 8% suprantu, ką man sako, bet aš klausau, kad tai taptų mano gyvenimo dalimi. Nes jūs visi, kaip ir aš, esame ten, kur esame. Ne dėl to, kad mums nepasisekė. Tai mūsų nuopelnas. Tai mes padarėm. Ir mes taip pat nepadarėm, kad būti ten kažkur, būti top fotografu, 10 Lietuvoje ar ten, jo, režisierių, filmuotojų, ko tik kaip tik norite. Tiesiog aš tai, kas yra svarbiausia. Todėl gerai, į pabaigą dar kartelį. Eina dabar vakare, sukuria savo puslapį, YouTube'o, Facebook'o grupę, page'ą, savęs kaip asmenybės arba savo brandą. Ir dedat filmuotus video ir nuotraukos. Be jokių tarakonų nieko, tiesiog dedat. Parašo sažiningai, kad aš esu pradedantysis arba ten, nežinau, metus, 2-3 metus turintis patirtį fotografas. Dalinuosi čia savo darbais, tai bandau čia iš save. Laukiu komentarų, kritikos, palaikymą arba nežinau, ko norite, išskyrus keiksmažodžius. Man svarbi jūsų nuomonė. Jeigu kažkas nori ir mato, kad aš galiu padėti, norit pasamdyti mane, prašau kreipkitės. Ir darot kiekvieną dieną tai dedat, pildot savo darbais pasaulį. Savo vizijom, savo supratimu, grožio, rakurso. Taip viskas vyksta. Toliau po truputuką jums susiformuos, kaip ir sakiau, kas jūs esate, kas jums gerai gaunasi, koks jūsų stilius, braižas, kas jūs per asmenybę.
Reikia išnaudoti visas galimybės parduoti savo paslaugas, tai yra parduoti savo sugebėjimus. Nesvarbu, kokiam jūs lygiai esate, ką jūs mokat, koks pas jūs fotoaparatas ir taip toliau. Nesvarbu. Ne jums spręsti, ko reikia iš jūsų pasaulio. Jeigu jūs turite tai, ką turite, su to reikia pradėti. Nes jums dabar duoti fotoaparato 100 tūkstančių eurų, jūs nežinosite, ką daryti. Jūs nesugebėsite nufotografuoti ir atpirkti tą fotoaparatą per metus, nors jeigu mes paimtume žmogų, kuris turi fotoaparatą, filmavimo įrangą už 100 ar 200 tūkstančių eurų, jis tikrai uždirba per metus. Daug daugiau negu ta aparatūra kainuoja. Daug daugiau. Kodėl? Nes toks jo profesionalumo lygis, toks jo pasiektas laiptukas gyvenime. Ir viskas kaip atitikmuo, jeigu jūs turite tai, ką dabar turite, nu, galbūt ne la patį geriausią fotoaparatą, galbūt tik telefoną, tik svajojat, tai yra jūsų pasiektas lygis ir nereikia jo, nevalia jo peržengti. Nes jūs demotivuosite, sugriausite savo gyvenimą, pasimsit paskolą fotoaparato ir ką su jo daryti, jūs nežinot. Instrumentai turi siekti pagal jūs, jie atsirando jums eina. Bet jūs turite šią iš save. Toliau viskas aišku. Segmentavimas, tai yra įvairius, jo, samdot mane ten vienkartinį vaikų baliui, nu tarkim, baliui, gerai pasakiau, vaikų baliui, gimtadieniai, nu ten 100 eurų, kad vyksta mano mieste, jeigu kitam, plus kūras. Nu yra, nereikia gėdytis. Jeigu čia vestuvėm ir ten reikės visą dieną, okei, ten 300 eurų kaip pavyzdys. Neįsivaizduoju kainų, iš tikrųjų, nežinau. Moka visą laiką, aš nežinau tų kainų. Ir taip, taip toliau, tai yra segmentavimas, tai yra kainos. Jo? Segmentas, nuo ten nemokamų testinės nuotraukos. Laimėti galima pas jūs fotosėsį, arba ten pirma fotosėsė nemokamai, ten jaunimui, pirmo rugsėjo proga, tai toliau, negailėkite, duokite žmonėm, padarykite. Jūs gaunat neįkainamą dalyką, kurį niekur nepatirsit. Patirtis. Kritika puiku. Jūs žinote, kad, pavyzdžiui, nežinau kaip dabar, bet anksčiau, kad po profsąjungos, ten tojo, kur po profkė, sakykime, ir jeigu tu esi mechanikas, tai yra automobilių meistras, tu, kad eiti pas meistrą gerą mokintis, tu pas jį mokindavaisi, tai jis tave ten vaikydavo, viską darydavo, plaudavo grins viską, dar mokėdavo jam pinigus, kad jis tave mokintų. Tai natūralu, ir visus stebindavo, o, kaip taip, taip yra. A jūs eidami ir dalyvaudami nemokamai kažkur tai, jo, nesvarbu su kokio fotoaparato, jūs gaunat patirtį ir galimybę pas save pranešti. Viskas kita yra pasiteisinimą, draugai. Viskas kitas net neverta. Jeigu jums sukyla tik pasiteisinimą, mes kitą dabar. Reikia daryti kažką kitą. Jeigu jūs renkat komandą, fotografą ar kažką, ir visi ten turi pasiteisinimą, tai dabar ta, tai savaitgį, dabar šalta, dabar lyja. Čia ne fotografai. Čia svajokliai. Jis svajoja. Nes realus žmogus eina, jam nėra blogo oro, jam nėra blogų klientų, jis eina ir daro. Todėl visiems, pabaiga, visiems rekomenduoju, prašau, suraskite tai, kas jūs veža. Suraskite tai, ką jūs galite daryti bet kada, bet kuriuo metu, bet kuriuo, nežinau, kada oro temperatūra, šalta, sninga, saulė, pavargė, sergat, jūs einat ir darot, nes jūs negalite to nedaryti. Tai nelengva rasti. Mes labai pasiklydę. Tai nelengva rasti. Labai lengva pasiduoti. Labai lengva sustoti. Labai lengva sakyti, nu ką darysi, nieko tokio. Labai lengva pasiteisinti. Aš atvirai sakau, labai lengva išduoti savo idėją. Tam rasite idealius pateisinimus. Idealius, tiesiog, super. Mane galėtume įtikinti, jeigu aš klausyčiau. Galėtume įtikinti, kad tai tikrai nėra lūniai įmanoma padaryti. Bet žinot, kas svarbiausia? Nu, to negeriau. Spręsti jums. Gerai, kad dabar yra žinių, yra pasaulis atviras, yra, galima pasirinkti, paskaityti biografijas, tu pačiu net fotografų, ne, ar kokio režisierių, ar dar kažko, pažiūrėti, kaip jie buvo, kaip va, tas pats populiariausias, daugiausia pardavęs knygų, tas siaubo filmų, kur irgi profas, kaip jisai, Stephenas Kingas, ne, turbūt. Man atrodo. Tai užkrito. Tai jisai savo knygas rašydavo tualete. Jūs suprantat, aš jums išgirskit, ką aš sakau. Jums bus motivacija prieš miegą, kad jūs tą naktį nemegotumėt. O kurtumėt rašydamas planą, ką jūs darysite. Jeigu jūs tikrai norite save realizuoti. Jisai, pas jį buvo šeima, vaikai,
Buvo mažas būtas ir kad šiek tiek gauti tylos, jis eidavo, atsisėsdavo ant tualeto dangčio, atsisukdavo į bakelį, pasidėdavo ir rašydavo rankraštį savo knygai, kurį žinote, Stephenas King, žinote, Kingas yra toksai, kur siaubo ir visas populiarus, numeris vienas pasaulyje, pagal pardavimų skaičių ir ten toliau. Suprantat? Vat kai jūs rasite, to ko negalit nedaryti. Aš jums, aš turiu išsaugojus kažkų nuotrauką, negaliu dabar, aš filmuoju ir iš telefono parodyčiau, yra, kur aš pamokas vedžiau, pasidėjęs kompiuterį su kamera, tai reiškia, ant lagamino, ant taburėtės tokios, čia visokie laidai ir aš vedu, jo, ir vat toks vat meistras, kalbu, 100 žmonių žiūri, aš mokinu jas taip ten, kaip gyventi, vat tokio, kaip aš pirmas pamokas, 14 metais, sausio 20 startavo mano iš mokykla LT. O ten, kur jūs galite išmokti, valdyti tas visas baimės, pasipriešimą į vidinį. Aš mokinu tam kurse. Kaip valdyti tą vidinį, kodėl jūs nedarote to? Įmeskit komandą, nuorodą. Dar kažkokia tai kaina 25, pas mus, va, 25 rugsėjo prasideda naujas kursas. Naujas. 3 mėnesiai. Va čia bus jums tikras rugsėjis. Praeikit. 14 metais spalio, sausio 20, žinot, kaip aš vežiau pamoką pirmą? Restorane, kur už nugaros vaikšto padavėjai ir deda maistą ir žiūri mane, ką aš ten darau. Aš vedžiau pamoką, buvo 8 mokiniai. Jau dabar praėjo 1500 mano kursus per 3 metus. O bus sausi gimtainės, vėl švesim, bus iš mokyklos diena, visą laiką 100 žmonių atvažiuoja. Suprantat? Principas koksai. Ką aš pasakau, nes aš negalėjau to nedaryti, draugai, negalėjau. Jeigu jūs kažko, kažką galite nedaryti, tai ir nedarykit. Jeigu jūs galite nefotografuoti, jums reikia fotoaparato, ar jums reikia, tai ir nedarykit. Nereikia. Tai ne jums. Nedarykit. Suprantat? Viskas taip ir turi būti. Niekada nemotyvuokit save daryti tai, ką jums nepatinka. Niekada. Jūs turite ieškoti, kas jums patinka. Nereikia save vers mylėti žmogų, kurio jūs nemylite. Jūs ieškokit žmogų, kurį mylite. Nereikia ver save, kaip save užmotyvuoti dirbti nemėgiamą darbą. Suraskit mėgiamą. Nereikia badauti, suraskit maistą, kuris nesuteikia jūsų kūnui blogos sveikatos. Kuris neaugina jūsų ten lašinių. Suraskit, tai yra tas maistas ir jūs mėgusitės. Ir valgyti gali 5 kartus. Ir desertus. Nevaržykit savęs, negert alkoholio. Suraskit, nežinau, tikrą šampaną, eko vyną. Ir išgerskit tą taurę. Ir jūs būsit sveikesnis, laimingesnis. Negu tie milijonai, kurie visą laiką gyvena kančioje. Tą reikia mokintis. Mokintis. Išmokti ir turėti. Ne visada pavyksta. Išmokinti galima. Išmokti taip pat. Viskas jūsų rankos. Viskas. Šiandien taip. Ačiū, kas buvot. Ačiū už laikus, ačiū už pasidalinimus. Tikiuosi, kažkiek praskaidrinau jūsų sąmonę. Nežinau, niekada nesakau, tikiuosi nenuvyliau, nes aš nesitikiu nei nuvilt, nei nudžiuginti, tiesiog aš noriu pasakyti tiesą, kad sinchronizuotųsi jūsų realybė su jūsų nuomonė, su jūsų požiūriu, kad jūs adekvačiai suprastumėt šį pasaulį. Nes pasaulyje nėra nei gerio, nei blogo, yra pasirinkimas. Yra faktai baisus, kurie atsitinka su žmonėmis, su pasauliu, jie yra baisus, bet yra faktas, kuris yra ir egzistuoja. Taip pat yra nuostabių dalykų. Rinktis jums. Ačiū, kas buvot, ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Evgenijus. Taigi, iki kitos laidos. Labanakt.